Vyras privalo dovanoti dovanas, privalo uždirbti, privalo nešioti ant rankų, privalo. Niekas nieko niekam santykiuose neprivalo. Visi mes laisva valia renkamės, ką galime duoti kitam, sako pašnekovė. Bet kai yra šeima, vaikai, vis tiek kažkas privalo tos indus išplauti, nes jeigu jų nieks neplaus, kažkas vaiką turi nuvežti į mokyklą, ar ne? Vienareikšmiškai, bet čia nėra tai, kad mes ateinam santykius, aš nieko neprivalau ir tu čia viską daryk. Ne, tai vat santykiai, mano nuomonė, yra susitarimai, kaip mes gyvensim. Ir labai dažnai žmonės nedaro tų susitarimų. Jie kažkaip pradeda važiuoti, pavyzdžiui, moteris, ar ne? Viena imasi viską daryti, po to, aišku, jinai sako, man vyras ten nepadeda ir taip toliau. Klausimas, kada jie atsisėdo pasikalbėti, kaip jie skirstysis darbus. Taip, kai yra tas drugelių periodas, nesinori, atrodo, kelti ten tų klausimų, bet kodėlgi nepasikalbėjus, o kokia tavo nuomonė apie tai ir tai, kaip jūs galbūt ten finansus skirstydavotės buvusioje šeimoje.